Va, tiesiogiai filmuojam, kas daras, va, Rimuksų pitako, blėt, kaip į turgų atvažiavęs. Svarbu, ką bagažinė didelė būtų. Blėt, tas telefonas netaisnė. O. Toj pacanai palakstys. Hebra rimtai susirinkė, ne jokas. Viškai sustabdom video, kad daug neužtruktų ir tada vėl per naują padarysim. Nu va, pratesėm video. Aurim svarą pirmas. Hebras. Toj, va, pravarą. Jis pasivažinyti atvažiavo, blėt, kartais išteliai gal pasiskinyti, blėt. Da, vienas buvo ir jo. Dieselių, blėt, kūrva. Su žalis alergmus, tai jis važiuoju, blėt. O, o, dabar jau ein. O, jau, kažkas vyksta. Gal padangstu šis, blėt, kad tai pradėsiu. O, varyk. Būtų išsukęs. Na niekas, viskas išmokstama. Tuoj, mes čia tik vieną posūkį filmuojam, dar vidui mašinų yra kamera, tai gal ten kažką pamatysim. Duok čionga, blėt, negailėk tu triperę, kurva. O, jau neblogai čia visai. Jau baig pripras, gal iš kažkas bus. O, opa. Blėt, kameras. Na, į didžiąją trasą išvažiuos vaikins, tai bus šilta jam. Jūs kiaušiai išlapi. Dabar čia tik tai pasimokinimui, pasiprimašins visi prasi. Jau. Kaip kaimalė prie parduotojus, o tronkin. Tai skersa. Na, bet nieka. Tuoj, o. Varyk. O, vienas yra apsisukęs nakui Lexusas. Man atrodo, kad jisai ir nebevažiuos. Ne, važiuoju. O, ir jums vėl mašiną varį pelkimus įplauti. Na va, važiuoju. Nu, visai neblogai jau šį kartą.